mes išaugom. Mes išaugom atskirai ir išaugom kaip miestas. Iš stovinčios į sraunę, kultūros upių vietą. Naujom šviežiom mintim nuvalėm seną svarbią tiesą. Pradėt pasaulį keist reik sutvarkius savo kiemą. Nuo Kauko laiptų iki Pelėdų kalno. Nuo Šilainių bokštų iki Žemųjų Šančių mes išaugom. Po laisvės grindinių palaidojom bailumą. Sudeginę stereotipus vypelenais patrešėm orumą. Kultūra tai žmogus, o žmogus yra miestas. Laisvas, kuriantis ir nešantis neblėstančią šviesą. Kaunas išaugo į atvirą iš šiuolaikinio Europos kultūros sostinė 2022-aisiais. Kaunas ir Kauno rajonas tampa viena didelė Europos scena su unikale ir įspūdinga renginių programa. Mes išaugom.